Sveiki, aš Agnė Kulitaitė, o čia karščiausias pasimatymų šou Pasakyk man taip. Palanga – geriausia vieta susipažinti. Ar pirmą kartą pamatę vienas kitą dalyviai norės pratęsti savo pažintį už studijos ribų? Pasakyk man taip – prasideda. Aš esu Ugnė, man yra 18 metų ir atvykau iš Kauno. Šiuo metu esu abiturientė ir dirbu kazino. Mano svajonių vaikinas yra aukštas ir nerudakis. Šiandien bet kokiu atveju išeisiu pakeltą galvą. Sveiki, mano vardas yra Justinas, man 28 metai, atvykau čia iš Vilniaus, esu televizijos aktorius, renginių organizatorius, vedėjas, vaidybos mokytojas ir aktorių atrankų režisierius. Tikiuosi čia padaryti tai, kas atrodo sunkiai įmanoma, bet o gal čia ta mano gyvenimo meilė. Tarkim, esu su viena vyresnio amžiaus moterimi kalbėjęs šitą temą ir jinai man pasakoja, sako, tiesiog va nusprendžiau, reikia man vyrą susirasti. Ir pradėjau, sako, į pasimatymus eiti visus iš eilės ir galiausiai turiu dabar vyrą. Su džiugiasi pranešu, kad pradedam pasimatymą ir jaučiu, kad bus karšta. Labas. Labas. Tai kuo tu vardu? Ugnė, tu? Justinas, malonu. Malonu. Tai kaip čia taip sugalvoji atvykti į šitą šou? Tiesiog užsiregistravau, net nežinau, žinok. Aha, o iš kur tu esi? Iš Kauno. Iš Kauno, supratau, aš iš Vilniaus. Kai išgirdau jo pirmą kartą balsą, kartojau savo, kad jis nebūtų rudakis. Šiaip mielas, toks nedrasus, vaikiškas balselis. Dabar dar, kol širmai yra, gal galėtum kažkaip savo išvaizdą apibūdinti, kaip tu maždaug atrodai? Žema, smulki, didelių akių. Kokios spalvos akių? Mėlynos. Ai, gerai, gražas. O tavo kokios akis? Rudos. Su jais iš bėdos. Ar su rudakiais tau nelabai? Kaip kada, žinok. Aha, supratau. Ir ką šiaip veiki gyvenime? Dirbu, mokausi. Aha, o ką dirbė, ne paslaptis? Kazino. Ugnė pasakė, kad dirba kazino. Tas darbas kazino, nu toks jau brandesni žmonės paprastai dirba amžiumi, bet va jinai jau drįsta kažkaip dirbti ten. Ką pats gyvenime veikia? Vaidinu, renginius vedu. O tai kiek tau metų? Jau virš 20. Supratau. O tau? 18. O, geras. Tai tu dar 12 klasėje? Taip. O esi ėjus, tarkim, kada nors į aktorių agentūrą, kokią nors registruotis, ką nors tokio darius? Tikrai ne. Ne, ne. Padarom vieną tokį dalyką dabar. Nu. Aš dirbu, matai, su aktorių castingu. Tai ką tau reiktų padaryti, tai pasakyti savo vardą, amžių, iš kur esi, ką mėgsti veikti laisvalaikiu, tada pasisukti į vieną pusę, pasisukti į kitą pusę ir parodyti rankas abi pusės. Abi pusės, taip. Jo, delus tiesiog, jo. Tai esu Ugnė, iš Kauno 18 metų ir laisvalaikį rinkčiausi gerai patūsint arba gamtoj. Aha, ir pasisukimai? Pasisukau. Pasisuko? Taip. Gerai, išvaduoliu, Ugnė. Jeigu tu viską padarėjai, tiksliai taip, kaip sakiau, viskas. Jo, realiai šitos laidos įrašą bus galima išsikirpdžiudai ir siūsti į visokius castingus, kad jau tave imtų ten kur nors. Ai, ar į fotosesijas, arba į serialus, ar dar kur nors vaidu. Taip, o tai tu geriau papasakoj, kokie tavo vaikinai patinka. Aukšti. Mėlynakiai. Užtenka 1,93 m. Drąsiai. Gerai. Mėlynakiai patinka. Velnes, va čia buvo pauzė, kai pasakiau, kad rudas. Nu ką, reiks lešis dėtis. Ir gerų humoro jausmų. Aha. O tau merginos kokios patinka? Rudakės. Merginos akis mėlynos lyg, tai... O man rudakės patinka, tai aš galėjau ją atgal šaudyti. Ką tu čia su mėlynom akim, aiškiai, man tai rudakės patinka. Tai aš turiu kaip ir svarbų klausimą jums abiem. Ar norit vienas kito akis pamatyti ir įvertinti? Ir gal skonį pasikeis? Tai pažiūrim tą spalvą. Štai akis. Labas. Labas. Justinas. Ugnė, malonu. Malonu. Wow, geras akis, geras. Gražiai, žinau.
Žinau, jei ką tai žinojau, nusipratau. O kaip šitos rudus, tai tu iš bėdos ar nelabai? Ne. Niekada, ne? Jau reiktų, linzės jau reiktų dėti, ne? Nu, gerai, supratau. Vėlnis. Kai pamačiau, kad jisai rudų akių, tai net nelabai stengiausi su juo bendrauti. Pagal jos balsą aš ją tokią mažytę smulkutę ir įsivaizdavau. Prieš pasakant lemtingai taip arba ne, mūsų dalyviai savo pažintį prates prie Utenos Radler nealkoholinio stalelio. Tai dabar papasakok, kas tau gyvenime atsitiko, kad tu taip negali pakęsti rudų akių? Įsitikinimas. Aha. O tu kada nors esi draugiaus su rudų akių? Ne. Ir nenorėtum? Galimai, kad ne. Viskas aišku. O šiaip tau šviesus, tamsus, sakinai labiau? Ir toks, ir toks. Svarbu, nerudas akis. Šis pasimatymas buvo vienas keiščiausių mano gyvenime, jeigu reiktų įvardinti. Kad mergina, kuri nors būtų prikibus, kad jai rudas akis negerai, neprikolo formą, tai dar taip man nėra buvę. Kad šiek tiek įnešti prieskonių, mūsų remėjas fantazijos.lt turi jums užduoti. Šį kartą maišelį duosiu tau, kad jau dirbi ten, kur pilna kortų. Norėčiau, kad duotum išsitraukti šios kaladės. Tris kortas Justinui, o Justinas turės nuspręsti, kuri kortą geriausiai jį atitinka ir pasakyti, kodėl. Po to tą patį padaryti tau. Prašom. Nu, dabar galia, kuris iš viduriuk. Palauk. Va, jo, trys. Čia bus iš eilės sudėliotas dabar. Net sunku pasakyti, kuri iš šių trijų septynetų labiausiai mane atitinka. Ką aš žinau. Ne šita. Aha. Svarstymo kelias. Jo, tai mane atitinka kryžių septynetas. Korta. O atitinka viskas? Apie kurį viską čia taip tiksliau klausiu? Apie visiškai viską. Siluetus. Apie siluetus. Ne visiškai atitinka siluetai, bet artimiausiai to, kas buvo tarp visų šitų trijų kortų. Nu, dabar tu trauksi, gerai? Kiek ten ištraukit kortų? Keturis. Nesažininga, pasižiūrėjau jau. Kažkoks nejaukumo momentas buvo renkantis kortelę. Jo, mane tai gal šitai žinot. Pala, parodim kamerą. Tadadadam. Kas čia dabar yra? A, šita. Nu. Mėgstu lankstytis labai. O tu gal lankai kokią nors gimnastiką, ne? Nežinau. Šiaip prasitampau. Įgimtas lankstumas, ar ne? Supratau. Aišku, o kodėl būtent širdžių aštuonetas? Nes nežinau, žinok, atsakymo neturi iš to. Tu rinkaisi pagal siluetus tik tai, ne? Pagal siluetą tik tai. Gerai, supratau. Manęs tokie vaikinai, kurie daug kalbą neerzina. Nežinau, ar jinai nedrasi, ar tiesiog tokia mėgstanti po žodį atmetinėti, bet taip traukti iš jos pastoj reikėjo. Na ką, metas man įsikišti, nes mėlynosios akis ir rudosios akis jūsų pasimatymas baigės. Ir dabar jūs turėsit nuspręsti, ar išėję iš mūsų studijos pratęsti šią pažintį. Gerai pagalvokit. Ir kai tik pasakysiu laidos pavadinimą, duokit man savo atsakymą. Taigi, meilis gerai. Pasakyk man. Ne. Kodėl? Visgi akis. Akis. Ar tik akis? Tik akis. Tik akis. Tik akis. Tik akis absoliučiai. Žinoma. O čia būtų Johnny Deppas, tai irgi dėl akių pramestum? Stipru. Ne? Nes labai, labai, žinai, tos akis užkliuvo. Ir toks man atrodo, toks, žinai, primityvokas dalykas, kuris kliuva. O jeigu kažkas kliuva, tai kažkaip ir pačiam, tada jo, tai tada dar gal kažkas kitas dar klius, jo, teisingai tu sakai. Tai taip, vat kažkaip ir man tai entuziazmą numušė. Justinai, linkiu susirasti merginą, kuriai patiks tavo rudos akis.
Ta jaunai panelį palinkėčiau dar truputėlį, tegul pasilaksto, dar kažką ten pabando padraugauti su vienu, su kitu, o paskui jau, kai truputėlį atsiras tam ir tos brandos daugiau, tų metų daugiau, tai tada jau, manau, ir rudakiai tik pradės ir netgi spėčiau, kad jos būsimas vyras bus rudakis. Atsiemu savo visus meilės burtus ir išsaugosiu juos kitai porai, nes šie du žmonės pora panašu, kad nebus. O dabar dar viena nauja pora. Ar jie tiks ir patiks vienas kitam? Susipažinkime su mūsų dalyviais. Sveiki, esu Ema iš Klaipėdos, man 20 metų. Esu modelis, taip pat esu antakių meistrė, šoku Tina Den studijoje. Ir dabar esu atidarėme savo elektroninės parduotuvės kelyje. Modelio darbe, nu, tada niekada negali būti be fizinio kažkokio pasiruošimo. Vis tiek arba salė, arba šokiai yra privaloma. Tai tiesiog, kad neiti į salę, nesigadinti savo kūno, nusprendžiau tiesiog pradėti lankyti Tina Den studijai ir šokti su profesionalais. Taip, būti gražiai tikrai yra darbas. Prašau prisėsti. Sveiki, aš esu Lukas, man 19 metų ir aš atvykau iš Kauno. Šiuo momentu aš esu abiturientas, na ir kai būna laisvo laiko, dirbu Nemuno žiede, bet kitose trasose prie automobilių kaip driftai, dragai ir žiedinės lenktynės. Jeigu man mergina pasakys ne, nematau tol, ko nusiminti, vis tiek atvažiavau čia vien dėl patirties. Būti ar nebūti, kažkada paklausė Hamletas, o aš klausiu jūsų, ar bus šiandien antras pasimatymas. Labas. Labas. Kuo vardu? Ema. Malonu, aš Lukas. Malonu. Tai kiek tau metų? 20, o tau? 19. Labai subrendęs balsas jūsų. Ačiū, priimsiu kaip komplimentą. Taip, čia komplimentas jums. Kai išgirdau Luko balsą, iš tikrųjų buvo keistas pojūtis, nes jam vis tiek 20 metų, balsas storas, subrendęs. Koks zodiako ženklas tavo? Prasideda. Vandenis. O koks tavo? Avinas. Esu modelis, pradedančioji antakį specialistė ir šokėja. Ema yra modelis, tai nematau nieko tame blogo. Realiai kaip tik labai įdomi veikla. Keliaut, pamato jinai pati pasaulį daugiau labiau. Manau, viskas fainai. Ar turi kažkokią ateities viziją, kaip save matai po kokių 10 metų? Manau, realiai tikslus nieko nesu užsibrėžęs. Tiesiog įsivaizduoju, jog viskas bus gan tvarkingai, be jokių sunkumų. Nes visgi motivacijos kažką tikrai gyvenime pasiekti yra. Taip paprastai labai. O kokios merginos norėtum, kokią ją įsivaizduoji? Mylinčios, atsakingos, rūpestingos, nu ir atviros, manau. Supratau. Tavęs norėčiau to paties paklausti, ko iš vaikino tikies. Tai iš vaikino tikiuosi jo vyriškumo. Noriu, kad vaikinui pirmoje vietoje būtų šeima. Žinoma, tvirtumo santykiuose ir stabilumo, tikriausiai. Kaip ir visom moterim yra tai svarbu. Nu, užskaitau tvirtai. Tvirtai. Supratau. Turi kažkokių dar klausimų man? Labai keista yra tiesiog net klausimus uždavinėti, nes tu net nematai žmogaus, net neįsivaizduoji nei koks jis yra, nei ką jis mėgtų ar kažką tokį. Tai labai labai keista ir įdomu. Iš kur esi, va, šito tai dar nežinau. Iš Klaipėdos. O tu? Iš Kauno. Koks ūgis tavo? 1,95 m. Oho. Kodėl ne krepšininkas? Šitas jau buvo praeityje, bet baigėsi dėl tam tikrų traumų. Priežasčių, ar ne? Jo. O koks tavas esi ūgis? Mano 1,73 m. Tai dar netokio ir mažo. Nu, tikrai, kad dar netokia maža. Svarbiausia, ne aukštesnė.
Taip, taip, būtent. Taigi, panelė 173 ir vaikinė 195. Ar norit visgi vienas kitą išvyst? Ir, nežinau, ūgiais pasimatuot? Be abejo. Taip. Labas. Geras. Tikrai aukštas vaikinas. Labai gražus veidas, ypač brožai, akis, plaukai labai prižiūrėti, kartu su antakais. Matosi, jog prisižiūri save labai. Ir visai kitaip įsivaizdau žmogų. Įsivaizdau ir stambesnį, ir kažkaip gal netgi su barzda tokį, kad ir 20 metų niekada nežinosi. Tai, bet iš tikrųjų, kai pamačiau, tikrai nustebau. Aš nežinau kaip jūs, bet aš savo pilve jaučiu jaudulį, o gal drugelius. Bet dabar mūsų dalyviai tęs savo pasimatymą prie Utenos ralio ir nealkoholinio stalelio. Ir neužilgo mes sužinosime jų verdiktą. Matau, pas tave yra tatuiruotės. Tai gal gali papasakoti, ką kiekviena iš jų tau reiškia ir kodėl jas pasidarei? Pasakoti reiktų nemažai, nes turiu 7. Bet realiai šita bus pati pirmoji, tai aš ją pasidariau 15 ar tai 16, draugų kompanija tiesiog pagalvojo padovanoti tatuiruotę, tai pasidariau iš japoniško kandžių žodyno draugystės reikšmės simbolį. Antroji buvo ispaniškas sakinys, kurio reikšmės nepamenu, štai čia, gal kažkiek matosi. Trečioji buvo realiai, kad tiesiog visą tą reikalą uždengt. Tokia pusiau rankovė, nieko ypatinga. O planuoji dar tatuiruočių? Manau, patinka? Jo. Tik tai vat, iki žiemos reikia primti, manau, jo. Nes įsivažiavau. Nu, yra šita gyvatė, kuri realiai be reikšmės, bet čia dar labai daug nusimato koregavimo. Tiesiog toks startas padarytas. Nu, gyvatės dažniausiai simbolizuoja moterį. Tai čia yra antra. Tai Luko tatuiruotės iš tikrųjų, na, tikrai neblogos. Manęs vaikinų tatuiruotės visiškai negazdina. Man kaip tik vaikinui, vyrui tatuiruotės prideda vyriškumą. Šiuo atveju vis tiek Lukas yra toksai truputėlį kudesnis, aukštesnis žmogus. Tai tatuiruotės jam priduoda ir to tokio, na, vyriškumo ir tokio, nu, stovo tokio. O kad nes šiek tiek linksmybių turiu jums užduoti. Ar matėjamas gražius plaukus? Tikrai taip. Ką manai, jei tu jai imtum ir supintum kasą? Niekada nemokėjau to. O, va, pabandykim improvizaciją. Sėkmės. Ar pirmą kartą tau tenka pint kasą? Kad pirmą, tai tikrai ne, bet visi bandymai buvo tikrai nevykę. Galiu tiek pasakyti. Gal tau reiktų padėti ir duoti užuominų, kaip pinti kasą? Pradžiai reikia pabandyti pažiūrėti, gal netyčia gausis kažkas. Gerai, nes dabar tu tikriausiai tiesiog gumytę dedi man ant plaukų. Jo. Tai išim gumytę. Pasiskirsti plaukus į 3 dalis. Gerai, tu jaus. Taip, tai dabar, kaip laikai, iš šonų 2 dalis paėmėjai. Ir tiesiog dabar laikai 2 dalis, vieną dedi čia, vieną dedi ten. Ir iš apačios ištrauki tą, kuri liko. Iš šonelį. Ir vėl tas pats. Labai nesisa. Viskas gerai. Papuoliau užduotį senai supint kasą. Sekės. Kaip ten pavadinsi. Nieko ypatingo. Kažkas gal ir gavas, bet... Nu, nepasakyčiau, kad labai blogai. Tikrai neblogai, tik tai gumytą truputėlį. Jo, jau šitą supratau, labai ačiū. Bet šiaip liuks labai gerai. Užskaitau. Realiai labai nelskiriu, ir tai buvo sarkazmas, ką jama kalbėjo po mano mėginimo, ar ne visai, bet... Nelabai mano galva. Pirmas kartas. Minėjai, kad esi turėjęs 2 santykius, 2 panelės. Tai jo. Kodėl pasibaigė santykiai ir kodėl jie nutrūko? Realiai abudu santykiai baigėsi mano iniciatyva, kadangi tiesiog jau jaučiau, kad santykiai nėra sveiki nei man, nei ryšiams su draugais, nes labai kentėjo tas. Šiaip labai nepatiko pats paskutiniuose santykiuose laisvalaikis, tai realiai tiesiog arba gulėjimas, arba
mašinoje sėdėjimas, daugiau realiai nieko. Man kartas nuo karto tikrai reikia veiklos. Tu norėjai daugiau? Jo. Tave slėgia tikriausiai tie santykiai, ar ne? Jo. Supratau. O kokias tavo patirtis tuose vieninteliuose santykiuose? Šiaip tikrai visai neblogos. Tiesiog gal supratau, kad na, su vaikinu esam labiau draugai. Nes labai daug laiko praleidom kartu nuo vaikystės ir tiesiog pasisuko taip gyvenimas, kad aš norėjau, kad žmogus būtų šeimos žmogus, kad jam būtų šeima pirmoji vietoj, o nebuvo. Tai dėl to. Tai vat. Supratau. Bet tikrai nebuvo skaudus ir labai gražus įsiskirimas. Iš pirmo žvilgsnio ir mano pirmas mintis apie jį buvo tikrai, kad na, vaikinas tikrai žino, ko nori, viskas yra su juo gerai, rimtas. Aišku, šiek tiek, kai pradėjome šnekėti apie santykius, dėl ko jie nutrauko, supratau, kad iš tikrųjų Lukas mėgsta truputėlį, na, pabūti su draugais, turėti savo laiko daugiau ir jam tikriausiai dar, na, netėjo laikas turėti tos tokius rimtus ir tvirtus santykius. O aš per tą laiką nuėjau į Google'ą, paskrolinau ir internetas man pašnipždėjo, kad avinas su vandeniu visai neblogai sueina. Bet jūsų pasimatymas jau baigės. Tai dabar turėsit nuspręs, ar jį pratęsit už mūsų studijos ribų. Susikaupkit ir po kelių sekundžių kartu su manim pasakykit laidos pavadinimą ir duokit savo atsakymą. Vienas, du, trys, pasakyk man. Taip. Aleluja, aleluja. Visai susirišo mum kalbą. Visai fainas vaikinas, rimtas. Ir, ta prasme, jeigu mes ir net netapsim porą, vis tiek visada yra faina sutikti naujų žmonių, turėti naujų pažinčių ir turėti daug draugų aplinkui save. Tai tiesiog noris artimiau pažinti žmogų, todėl ir nusprendžiau pasakyti jam taip. Noraliai džiaugiuosi, kad neatsisakė. Jeigu ir būtų atsisakius, nu, būtų ką draugam papasakot. Būtų visai įdomi tokia istorija, bet šiaip visai fainai. Jaučios neatstumtas, viskas gerai. Jūs. Ir mūsų rėmėjas fantazijos.lt dėl visą ko noriu užtikrinti, kad jį prarasit žiežirbą, kad jį vėl iš naujo atgimtų antro pasimatymo metu. Dėkojame mūsų projekto rėmėjams CBET, šelmingiesiems fantazijos.lt, vasaros skoniui, utenos radler nealkoholiniui, pasimatymų vietai viešbučiui Kerpė ir skaniausiam maistui Palangoje Barcode.